Mergaitė. Ne tik tai, kad moka triukus, bet ir dar jo, ir daro tai, kad žmonės dažniausiai ant žemės. Ant žemės. Dalis, kurią aš dabar dar galiu žiūrėti. Tu nežiūrėk, kas tau papasakos. Trys persivertimai, keturi, nežinau. Gerai, nežiūrėjai, vyresnis esi tavo širdis jau net laikas. Totalizatorius vyktų. Manau, kad mes pamatysim ją kitame etape. Prašom. Tu šaunuolė, Liepa. Per tavo pasirodymą tuos kartus, kai kritai tu, tai ir mano širdis kažkur ridenosi. Taip tikrai net išsigandau šiek tiek. Bet ačiū Dievui, viskas gerai. Man labai patiko. Marijonai? Nieko gero visiškai. Siaubinga, kad kartais mes priversti matyti tokius dalykus scenoje. Aš juokauju. Dėdė taip juokauja. Aš manau, kad taip, gal dar galima kabinėtis, gal šiek tiek dar dėl tavo jauno amžiaus labai gal šiek tiek dar reikės ir reikės gyvenime pridėti tam tikro artistiškumo reikalingo scenai, bet... Bet aš taip šiaip nesutikčiau netgi dėl jauno amžiaus, ne kaip jauno amžiaus, ne labai gerus darė triukus, aprasme, tikrai. Yra buvę tų kitų akrobatų per istoriją, kur buvo gerokai prašiau, ne tikrai didesnių. Kokybiškai viskas. Kokybiškai. Bet tai, ką aš mačiau ir šiandien tie triukai, kuriuos tu išdarinėjai, man tikrai... Man tikrai užiminėjo kvapą ir atrodė pavojingi ir nematyti ir nauji ir tu esi absoliučiai šaunuolė ir tu mus visus nustebinai ir publika kraustosi iš prado šiaip. Tai...
Liepa, jūs esate be baimė moteris, žinokite. Jūs parodėte mums pasirodymą, kuris yra sudėtingas, mus išgazdinot, mus sužavėjot, jūs buvo labai labai gera žiūrėti. Taip, aš net nesuprantu, ko mes dar laukiame. Nežinau, ko mes laukiam. Aš noriu pagirti Liepą už tai, kad labai artistiška ir kad aš mačiau darbą, 3 metų darbą. O darbas visada yra vertas pagarbos. Taip, taip, taip! Mes atspėjom. Mes atspėjom. 3 taip, Liepa. Taip. Ačiū, Liepa. Sugera.